Dirbi psichiatriniai Kauno ligoniai. Jeigu žmogus blogai jaučiasi, aš patarčiau eiti pas psichiatrą. Pas visus galvoja kažkas ten šneka, ne? Kai kuriem būna žiauri faini, nes kai kurie dievą girdi. Rimtai? Būna tokių būklių, kai žmogus galvoja, kad visas maistas yra užnuodytas. Bet galų gale tai ir yra prisigalvojimas. Ne. Kodėl galvoja, žmonės nori nusižudyti? Pavyzdžiui, girdi balsą, kuris jam liepia nusižudyti. O tai kaip tu pati nusprendei dirbti šitoj sferoj? Gal pati pasigydyti norėjau nežinau. Dauguma žmonių bijo kreiptis. Visi bijo to, kad jį durnų padarys. Prisiemat atsakomybę už pacientą, kurį paleidžiat? Ne, nes gydymas baigtas. Kokiais būdais jūs iš vis gydot? Elektroimpulsų terapija, jeigu žmogui nepadeda vaistai. O tai ką manai apie žolės legalizavimą? Žolės rūkimas dažnai pasibaigiantis psichoziniam būklėm. Iš per daug. Man atrodo, man niekada nebebus gerai. Niekas geriau nežino manęs nei aš pats. Čia yra tie pacientai, kuriuos sunkiausia gydyti. Jo. Aš biškį taip matau. Aš žiūriu iš savo perspektyvos, ne? Apgauti psichiatrą, kad tu kliedi, yra sunku, nes tu išsiduodi kažkada, kad tu nekliedi. Bet Safe Casino. Lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Ačiū labai, Kotryna, kad atvykai. Tai iš pradžių, kaip aš iš viso apie tave sužinojau, po vieno video, kurį aš įkėliau apie alkoholį ir taip toliau, kad ten štuką dienų negeriu. Daug žmonių parašė, nedaug, bet porą. Ir vat viena moteriškė, kuri parašė, Indrė, ačiū tau labai, Indrė. Tai papasakau biškį apie tave ir visą kitą, kad dirbi psichiatriniai Kauno ligoniniai su pacientais ir panašiai. Tai papasakau, kas čia per psichiatrinę ligoninę ir kokios tavo pareigos ten. Tai pirmiausia, aš esu gydytoja rezidentė, aš dar nesu psichiatrė, man dar liko metai mokslo. Nu, ne metai jau, mažiau truputėlį mokslo ir tada išsilaikysiu egzamino, gausiu licenciją. Aš dirbu medicinos gydytoja arba gydytoja asistentė, dažniausiai prie gydytojo psichiatro. O savo bazėse mokslo, kur mokausi, ten dirbu gydytojo rezidentą. Visą laiką dirbu šalia psichiatro, dažnai darau praktiškai visus veiksmus, ką psichiatras daro, todėl kad yra toksai dalykas, kad psichiatrų labai trūksta. Tai jo. Tai jo. Ir šalimais dar papildomai dirbu, kaip su savo medicinos gydytojo licenciją, dirbu kitose vietose, tai yra psichiatrinėse ligoninėse, dirbau Mariose, tai Žiegždrių geriau žinomas kaimelis yra toksai, tai yra Marių sektorius psichiatrinės ligoninė. Taip pat dirbu dar Alytaus dienos stacionare ir anksčiau dar dirbau Šiaulių ligoninėje. O tai kaip tu pati nusprendėjai dirbti šitoj sferoj? Nežinau, negaliu atsakyti šitą klausimą, aš nežinau, realiai. Aš manęs kažkas pirmam kurse paklausė, kodėl, nežinau. Gal pati pasigydyti norėjau, nežinau. Galbūt. Ne, aš prieš stodama iš vis į mediciną, aš norėjau stoti į kineziterapiją gal. Ar kineziterapiją arba psichologiją. Tada mane sesė perkalbėjo, kad reikia man stoti į mediciną. Ir tada aš įstojau tą mediciną ir po to eigo ir net nelabai vėlai supratau, kad man reikia įstoti galbūt į psichiatriją. Buvo ten momentų, kai tada galbūt ar kažkas sakė, kad reikėtų nestoti į psichiatriją, nes čia nesąmonė. Bet kažkaip ėjau ir nuėjau. Ir supratau, kad neįsivaizduoju savęs kažkur kitur. Nu, tiesiog, iš esmės, visiškai jaučiuosi savo rogės. Psichologai ir psichiatrai uždirba iš sesijų su klientais, ane, su pacientais. Nu, sakykime, jeigu valandinius tenai turi. Ne visai. Ne. Psichiatras yra gydytojas, psichiatras rašo vaistus. Psichologas yra žmogus, kuris suteikia psichologinių konsultavimą. Vadinasi, jeigu tai yra privatus sektorius, tai jo psichologas gaus už valandinį pinigus, psichiatras gaus už konsultaciją, kurios ten, tarkim, fiksuotas laikas yra 40 minučių, tarkim. Bet iš esmės, tai psichologo ir psichiatro konsultacijos gali būti nemokamos. Tai reiškia, kad mes dirbam atskirai, mes nesam tas pats ir mes nelabai galim vienas kito darbą dirbti, nes psichologai neturi psichiatrų išsilavinimo, psichiatras turi tik tai susipažinęs yra su psichologinė visa dalim. Konsultavimo, ta prasme. Tai mes kiek iš savo pusės galim, tiek mes pakonsultuojam tą žmogų, bet dažniausiai tolimesniam, platesniam iš pakonsultavimui siunčiam pas psichologą arba psichoterapeutą. Bet psichiatrai, iš esmės pas psichiatrą einama yra, kad sudarytų gydymo planą. Tai reiškia, kad nebūtinai pradėsim iš kart nuo vaistų. Jeigu žmogus sakys, aš nenoriu vaistų, tada sakysim gerai, padarom taip, eikit pas psichologą, pasipabūkit pas psichologą ir tada po kokio mėnesio vėl susitinkam ir pažiūrim, ar jums geriau. Jeigu geriau, viskas ok. Galit net tada nesirašyti, jeigu jaučiatės geriau. Bet jeigu yra blogiau, ateikit, tada būtinai reikės vaistų, nes užsibaigsim ligoninį. Nes yra taip.
Tai va, tai psichologas ir psichiatras yra pakankamai du skirtingi dalykai. Tau yra kažkada grėsė pavojus ar kažkokių situacijų buvo su pacientais, ar esi mačius kaip psichiatras, gal šalia kurio dirbi gydytoja, gal jam bokškių? Aš esu girdėjus daug labai tokių visokių situacijų, kur yra kilęs pavojus. Man realiai yra tik tai galbūt priėmimo skyriui kilę kelis kartus pavojus, kur iš esmės to pavojus išvengiama yra bendraujant su to pacientu ir truputėlį atsitraukiant, prisilaikant saugaus atstumo, ko mes esam visi, psichiatrai visi mokomi esam. To, kad nuo pacientų, ypatingai tų, kurie yra umiose būklėse, reikia pasilaikyti šiek tiek atstumo, reikia būti atsirėmus į sieną galbūt, šalia sienos, neuždaryti savo įėjimo į kambarį arba į palatą. O tai kaip jūs nusprendžiat, pas ką būklė yra, vat, kaip sakai, sunkesnė ir kieno būklė yra lengvesnė, pagal ką? Bendraujant su pacientu. Bešnekant iš jo elgesio, iš to, ką jisai sako, turim tam tikrus simptomus, kurie mums parodo, kad tas būklė yra sunkesnė arba lengvesnė. Jeigu atvažiuoja žmogus, kuriam yra blogai, jisai verkia, jisai nori žudytis ir panašiai, mes tai skaitom kaip skubios medicinos pagalbos indikacija teikti jam pagalbą, kad tai būtinai turi būti steikiama pagalba. Bet tas žmogus yra čia dabar, jis jam balsai jokie nekalba, jam niekas nesako, kad jis turi nusižudyti, su juo galima šnekėtis apie tai ir jau jis atvažiavo tos pagalbos. Tai tokiu atveju mes tą pagalbą ir suteikiam. O būna tokių, kurios atveža, pacientų tokių, kurios atveža policija, pavyzdžiui. Jie visiškai nenori būti tam priėmimo skyriuje. Jos atveža todėl, kad kažkas atsitiko jau. Jau kažkokia neadekvati situacija atsitiko. Mhm. Tai va. Ar tai kaimynai paskambino, ar tai išėjo į gatvę nuogas, ar tai apėjo kažkokį ratą kažkur, ar ten kažką padarė. Ta prasme, tokioj situacijoje, kai atveža policija, dažniausiai jau yra indikatorius, kad situacija yra prasta. Kad žmogus yra umioj būsenai kažkokia. Kokiais būdais jūs iš vis gydot žmonės ir vat, sakai, per dialogus ir pašnekės jūs kažką galit įvertinti jo būklę, tai tokiu būdu ir gydot? Kai žmogus atvyksta į ligoninę, dažniausiai pirmiau yra vaistai, o ne psichoterapija. Todėl, kad dažniausiai į ligoninę neguldomi žmonės, kuriems užtektų psichoterapijos. Tai yra dienos stacionarai, yra specializuoti skyriai, kurie labiau specializuojasi į psichoterapiją. Pavyzdžiui, valgymo sutrikimų centre. Bet kartu tai žmonės yra stebimi dėl jų valgymo sutrikimų. Tai vis tiek yra, ta pagalba yra visapusiška labai. Mhm. Tai reiškia, kad pavyzdžiui, jeigu tarkim į Kauno klinikas patenka pacientas, bet kokio atveju jam yra suteikiamas, žinoma, suteikiama yra ir ta psichoterapinė visa pagalba, užimtumo terapijos, visokios ergoterapijos, bet pagrinde mes sudėliojam vaistų žmonėm. Tai yra tam, kad žmogus galėtų išėjęs jaustis tvirčiau, nes dažniausiai tie žmonės, kurie atsigula pas mus yra prastoj padėtį. Emociškai? Emociškai. Fiziškai kartais. Taip. O tai šnekant apie vaistus, kas per vaistai? Tai pavyzdžiui, antidepresantai, neuroleptikai, raminamieji vaistai, visų labai gerai žinomi Xanaxai ir panašiai. Ja. Tik jie yra naudojami ne party tikslais, o gydymo tikslais. Aš esu Xanaxai ir ten tu paragavęs party tikslais, tai esmė ir neatsimenu, aš kas ten toliau vyko, karoči. Tai biški toksai blackoutas buvo. Taip turėtų būti. Man nepatiko. Taip turėtų būti, todėl kad yra raminantieji vaistai. Jie veikia smegenis raminančių būdų, didesnį kiekį suvartojusių ir neinant miegot gali prastėti halucinacijos visokios ir panašiai. Ir nėra tai labai maloni būklė, man atrodo. Nesu pati bandžius, aišku, bet... Aha. Aš irgi iki halucinacijų nedaėjau, bet pamėginau ir kažkoks buvo keistas biški. Man nepatiko, sakau, bet turiu draugų. Angliai čia, ypač, kurie buvo užsėdę ant šitų Xanaxų ir jie visiškai, ta prasme, neturėjo jokių psichiatrinių sutrikimų. Kokie minusai ir tavo manimu ir pliusai būtent visų Xanaxų ir antidepresantų? Xanaxas ir antidepresantai yra skirtingos grupės, tai čia pradėkim nuo šito. Nes labai dažnai pacientai ateina ir sako, aš geriu antidepresantą ir tada ištraukia, tai yra benzodiazepinai. Benzodiazepinai tai yra ta grupė vaistų, kurie yra raminantieji. Psichiatrai dažniausiai juos naudoja trumpam. Paskiria, pavyzdžiui, mėnesiui laiko, jeigu žmogus jaučia labai labai didelį nerimą. Tik tai tam tokiu atveju. Tai yra indikacija paskirti tam, kad žmogus sutvarkyti jo nerimą, nuraminti žmogų.
Ir kai įsiveikia antidepresantas, kas yra nerimą malšinantis, pagrindinis nerimą malšinantis vaistas, tą benzodiazepiną raminantį, tą vaistą reikia nutraukti. Todėl, kad benzodiazepinai sukelia priklausomybę. Tai yra vaistai, kurios sukelia priklausomybę. Tai nėra blogi vaistai iš esmės, bet juos reikia su protu naudoti, ne parti tikslais. Bet, ir ne kasdien. Ir nebūtinai, galima ir kasdien, bet tiesiog prižiūrint psichiatrui, prižiūrint kažkokiam žmogui, kuris atsakingas už gydymą yra. Nėra taip, kad jie tampa priklausomi nuo tų vaistų ir po to patys jų prašo? Yra. Yra, taip. Bet esmė yra tokia, kad pacientam kiekvieną kartą dauguma gydytojų aiškina, kad šitą vaistą reikėtų nutraukti. Paaiškina, kaip jį nutraukti. Bet jeigu jie ir taip turi problemų psichologinių, dar jam kažką aiškinti. Ten, žinai, jeigu jie turi... Psichologinės problemos nereiškia, kad žmogus nesupranta. Tai jam vis tiek gali paaiškinti apie tai, kad... kad tas vaistas, jisai ilgainiui gadina kognityvinės funkcijas, kas yra pažintinės funkcijos, atmintis, dėmesio, koncentracija, kad ilgainiui reikės didesnių dozių, galų galia tos dozės nepadės, nutraukus tą vaistą, taigi prasideda abstinencija, panašiai alkoholio abstinencija. Mhm. Ir viso to reikia bandyti išvengti tiesiog. Ir ypatingai žmonėms pasakius, kad gadina atmintį, labai dažnai pasako gerai, tada reikia nutraukti. Pacientas atvažiavo, sakykime, jis pabandė tų vaistų ir vis tiek nieko jam nesikeičia. Tai ką jūs darot po to? Praktiškai nebūna taip, kad nesikeičia. Dažniausiai pasikeičia, dažniausiai būna geriau. Mhm. Bet iš esmės, ligoniniai pacientų stengiasi niekas nelaikyti ilgiau 2 savaičių. Nu, iki mėnesio galbūt. Tai tokiu atveju suskiriami yra medikamentai, padedamas tas pirmas žingsnis ir paskui išėjus pacientui namo, jam yra rekomenduojamas psichologinis konsultavimas, psichoterapija, jeigu jisai gali sau leis psichoterapiją. Ir, iš piniginės pusės? Taip. Ir toliau vartoti vaistus ir būti sekamam psichiatro. Sekamam, tai čia kaip, jeigu jis namie? Taip, eiti ambulatoriškai, eiti pas psichiatrą, tarkim, po gydymo, po mėnesio laiko nueiti pasirodyti kažkam psichiatrui, išsirinktam savo. Ir ypatingai rekomenduojama yra išsirinkti psichiatrą, kurio pasitikė. Tai reiškia, kad ateini pas vieną, nepatiko, eini pas kitą. Dėl to, kad turi žmogus turėti santykį su to kitu žmogum, su psichiatru, kad jisai galėtų normaliai pasipasakot, kaip jam yra, ar jam yra viskas gerai. Sunku pasitikėti kažkom, kad pirmą kartą, kurį žmogus sutinki ir kurio nepažįsti. Kai labai blogai, jeigu kalbant apie depresiją, tai man atrodo, kad jeigu žmogus labai labai nori pagalbos, tai nesunku pasidaro. Tai paaiškinkas, kom skiriasi ir kaip tu supranti depresiją ir nerimą, kas, manau, yra pagrindinės, ane, vienas iš pagrindinių priežasčių problemų pacientų ir panašiai. Tai depresija, tai yra ilgesnį laiką besitęsianti dėl nieko prasidėjusi liūdna nuotaika. Liūdna nuotaika, kurios pasekoja žmogus, sutrinka žmogaus apetitas, miegas, gali atsirasti nerimas, gali nerimų ir nebūti. Sumažėja energetinis potencialas, žmogus nebenori užsiimti prasmingą veiklą. Ir yra tam tikros stadijos, tai yra lengva depresija, kurios dažniausiai nieks nemato, nes žmonės nesikreipia dėl to, kad tai yra panašu į paprastai tiesiog blogą nuotaiką ilgiau besitęsiančią. Vidutinio sunkumo depresija, kurioje jau yra keli kriterijai iš tų, kuriuos aš išvardėjau, ir tada sunki depresija, kurioje yra didelė dalis tų kriterijų, kuriuos aš išvardinu. Ir dar yra depresija su psichoze. Tai reiškia, kad žmogus ne tik, kad savivertė sumažėja visiškai ir nebėra to pasitikėjimo savim, nebėra noro veikti kažkokios veiklos, bet dar ir pradeda atrodyti, kad galbūt kažkas yra nusiteikęs prieš tą žmogų, apkalba, apšneka ir panašiai. O nerimas, kas, nu, vat, kita pusė? Nerimas, tai vėlgi gali būti simptomas depresijos, gali jo ir nebūti, bet nerimas yra kitas diapazonas. Tai yra nerimas, kuris gali pasireikšti, pavyzdžiui, generalizuotas nerimas, kuris gali pasireikšti kažkokiais dilčiojimais, prakaitavimu padidėjusiu, drebėjimu, rankų ir panašiai. Yra daug skirtingų diagnozių, bet iš esmės tai nerimas kaip po vienas gali būti sutrikimas. Tai kaip depresija yra sutrikimas, taip ir nerimas gali vienas būti sutrikimas. Bet ar nėra tai tiesiog normalios būsenos žmonių? Biški nerimauti prieš ateitį arba biški depresuoti dėl praeities ir panašiai? Normalios būsenos iki kolos pasidaro nebenormalios. Tai vat man ateiti čia nerimą jausti yra normali būsena. Nu, pavyzdžiui, ne? Jo, bet jeigu aš išeisiu iš čia ir aš toliau jausiu tą nerimą, nu gerai, tarkim, iki pašnekėjom, čia gal aš nerimausiu dėl to, ką čia pasakiau ar nepasakiau ir panašiai ir panašiai. Bet jeigu aš po 2 mėnesių vis dar nerimausiu dėl to paties, čia jau man atrodo yra kažkur bėda. Ir jeigu, jo labiau, jeigu tas nerimas nepradeda, trukdo adaptuotis
su prie savo gyvenimo tolimesnį. Trukdo toliau gyventi tiesiog. Nes yra žmonių, kuriem tas nerimas yra toks didelis, kad jisai trukdo tiesiog gyventi. Nu, yra neįmanoma, jie negali negalvoti apie kažką. Pastoviai sukasi kažkokia idėja, baimė kažkokia. Manau, dauguma žmonių bijo kreiptis į pagalbos. Taip. Tai vat, ką tu jiems pasakytum, galbūt yra, nu, man toks jausmas, kad Lietuvoje biški yra problemų su emocinė būklė. Biški yra problemų su savižudybėm, nes biški yra problemų su savižudybėm. Pirmaujam jo tenai irgi, kur nereiktų. Tai kaip manai, dėl ko? Aš nežinau, kodėl taip yra. Neįsivaizduoju, kodėl taip yra. Gal su istorija kažko susiję mūsų. Aš nežinau, kodėl yra taip, kad mes dažniau žudomės, daugiau geriam, dažniau nerimaujam, dažniau pikti esam ir panašiai. Tai aš nežinau šitų dalykų, iš kur tai atsirado. Bet aš manau, kad yra labai didelė stigma šiai psichiatrijoje. Tai net nemanau, taip yra. Tiesiog yra didžiulė stigma. Nes žmonės net atvažiavė į priėmimo skyrių ir jau kaip psichiatras yra žmogui pakviestas dėl to, kad jisai žudėsi. Jisai sako, aš nenoriu, nes jūs mane durnu padarysit. Mhm. Nu ir viskas, man atrodo, to pasakyti yra. Visi absoliučiai bijo šito. Tie, kas nėra kreipęs į psichiatrą, visi bijo to, kad jį durnu padarys. Tada kažkas dar sugalvoja, kad vairuot neleis, kad neleis nieko iš vis daryt, kad bus parašyta ant kaktos, kad yra diagnozė ir panašiai. Tai, bet šito nėra. Ir didelė dalis žmonių, kurios sutinki gatvėje tikriausiai yra buvę pas psichiatrą. Ar visi, kurie ateina pas psichiatrą ar psichologą, yra skirstami kaip sergantis? Ne. Ne, nebūtinai. Aš pati į psichoterapiją einu savo asmeninę, 3 metus. Nu, nesijaučiu aš serganti. Nesijaučiu serganti, bet... O tai kam tu eini? Todėl, kad būna gyvenime, kai pasidaro sunku. Kai pasidaro sunku ir man, ir aš suprantu, kad aš nemoku... Kažkuriuo metu man neišėjo suprast, kas darosi, ir man neišėjo suvokti, kaip išlipti iš to, kas darosi. Ir tada aš turėjau nait pas psichoterapeutą. Aš pradėjau pasieiti ir aš pamačiau, kad man darosi vis lengviau. Man darosi vis lengviau save priimti, man darosi vis lengviau suprast, kad ne viskas, ko aš įsivaizduoju, kad man reikia, iš tiesų man reikia. Va visi šitą dalykai atsirado. Nežinau, ar aš pati būčiau galėjus suvokti šitus dalykus viena atsisėdus savo, arba draugės paklausus. Nemanau, kad man būtų išėję. O jūs siūlot savo pacientam, pavyzdžiui, prasibėgti arba ten pradėti, žinai, fiziškai judėti ir panašiai? Žinoma, tai yra bendras iš esmės gyvenimo rutinos keitimas. Todėl, kad mes galim duot vaistus, kiek tik mes norim. Jeigu žmogaus gyvenimas jo netenkina, jis jo netenkins ir su vaistais. Mhm. Tai mes galim užglušinti žmogų, kaip jis tik tai nori, bet kas iš to? Tai visą laiką patariu eiti į psichoterapiją, keisti savo požiūrį, eiti sportuoti, nes psichoterapija ir yra tas požiūrio keitimas. Tai yra, nu, tai va, tai eiti sportuoti, galbūt, jeigu reikia keisti mitybą, jeigu reikia dar kažką daryti. Bet iš esmės sakau, dažniausiai tie pacientai, kuriuos aš ligoninį matau, yra tokiose būklėse, kuriuose dar žmogus negali eiti sportuoti. Jam dar neišeis. Tiesiog jis neturi jėgų tiek. Nes tikrai yra tokių būklių, kur žmonės guli, nejuda ir nelipa iš lovos visą dieną. Ir guli. Ir neištrauks. Ir jau, kai ištraukia iš lovos, jau tada būna žiauriai daug ir labai džiaugiasi dėl to. Žiauriai daug kas? Žiauriai daug pasiekta, kad žmogus išlipa iš lovos ir, pavyzdžiui, nuėjo koridorių. Rimtai? Taip. Pastebėjau, kad žmonės, kurie užsiima būtent fizinę veiklą kažkokią, sportuoja, sakykime, kasdien ir panašiai, kad jie labiau, jie geriau tvarkosi galbūt su vat nerimu ar depresija. Galbūt dėl to, kad tu tiesiog save, nu, tiek atiduodi, sakykime, toj salė ar ten prabėgi tos 10 km, kad, nu, nėra kada galvoti gal apie depresiją ir nerimą, kai tu esi išsekęs. Man atrodo, kad dauguma... Kas geriau, ar nerimas, ar išsekti fiziškai. Ne, aš jokauju, bet no. Aš nemanau, kad taip yra. Todėl, kad žmonės, kai jie susirga, pavyzdžiui, depresiją, tai nėra tas žmogus, kuris yra, man liūdna, man depresija. Tai nėra šitaip. Tai yra žmogus, kuriam yra blogai ir blogiau ir blogiau. Ir jis galbūt prieš tai sportavo, bet jam vis blogėja ir jis ir sportuoti nebegali. Paskui ir valgyti negali, miegoti nebegali. Tada pradeda nerimą jaus, gal prasideda psichozė, gal neprasideda, nesvarbu, bet... Psichozė turi omeny, kad dar, nu, čia kai halucinacijos ar kažkas vaidinas? Halucinacijos, kledesiniai įsitikinimai. Nu, o pavyzdžiui, kad kažkas apkalba, seka. Tai čia yra kledesiniai įsitikimai. Halucinacijos tai yra balsai dažniausiai ir vaizdinės halucinacijos.
Tai va. Nu, bet balsai, tai čia, žinai, čiagi visi mes, pas visus galvoja kažkas ten šneka, ne? Nu, aš, dažnai, balsas yra aš, dažnai pastavę, galvoju, aš dažnai galvoju apie tai, vat, tas dialogas viduj, kuris nu, vyksta. Ar nu. Čia nėra balsai? Tai ir yra. Ne, ne visai. Ne visai. Nu, bet tai čia kaip, nes, kaip interpretuosi, pacientai, ne? Pacientai to balsą apibūdina nebūtinai kaip savo. Tai būna dažniausiai, pavyzdžiui, nu, aš esu girdėjus, kad yra pacientų, kurie sako, kad tai yra vyriškas storas balsas. Arba tai yra moteriškas ir vyriškas balsas. Kad tai yra daug balsų, kad tai yra ne vienas balsas. Tai yra skirtingi, pavyzdžiui, keturi moteriški balsai. Tai va, fantazijos, žinai, vaikystės fantazijos neišpildytos. Tai visiškai gali būti, bet tam žmogui žiauriai baisu. Tam žmogui žiauriai baisu. Čia yra esmė. Būtent baisu? Baisu, neramu. Kai kuriam būna žiauriai fain, nes kai kurie dievą girdi, tada būna žiauriai. No. Fain. Ne, bet ta prasme, esmė yra ne tai, kad žmogus girdi ar negirdi. Esmė yra, kaip jisai jaučiasi tame. Lygiai taip pat, kaip ir su tuo, su tais blogais įvykiais, kurie vyksta, ir kaip kalbam apie nerimą. Tai ne esmė yra, kad tu jauti nerimą, esmė yra, kaip tu dylinu su tuo, kaip tu iš vis gyveni tame. Taip. Ar tu jauti tą nerimą visą laiką ir jis yra temdantis smegenis ir tu nebegali funkcionuoti, ar tai yra toks nerimas, kur va, atėjau ir praėjo. Nu, gali būti ir toks tas nerimas. Tai esmė yra, kiek žmogus gali funkcionuoti, kiek jisai gali adaptuotis prie to. Nes nu, ne visi gali, tikrai. Yra žmonių, kurie pajaučia nerimą, nueina pasportuoja, baigęs nerimas. Aš pati jaučiu šitą dalyką ant savęs, kad aš blogai pasijaučiu, nueinu pasportuoti, man geriau. Nu, pavyzdžiui, man irgi taip, ir daugam taip. Tai ar priklausomybės yra lygos, ar yra visgi tiesiog įpročiai? Lygos. Lygos, dėl to, kad priklausomo žmogaus smegenyse susidaro takas. Taip. Ir tuo taku keliauja dopaminas visas. Ir yra taip, kad žmogus sergas į somatinius simptomus išreiškia, kai jis nustoja vartoti medžiagą kažkokią. Tai yra lyga, kurią reikia padėti. Dėl kurios. Tai kad ir šiandien, pavyzdžiui, sėdėjau mašiną ir priejo prie mane žmogus ir paprašė pinigų. Ir sakė, kad jam labai labai bloga. Ir aš matau, kad jam labai labai bloga. Todėl, kad aš dabar ir priklausomybių lygų centre dirbu, nes mano rezidentūra mane ten išsintė. Tai aš matau, kad jam labai bloga, nes labai panašus į tos pacientus, kurie ten guli. Bet nelabai kažko galiu padėti. Nu, nes grinu pinigų neturiu, plus to, kad žmogus ger toliau nori, jis nenori gydytis. Tai, bet tai yra lyga. Ir įmanoma yra padėti žmonėm toj lygoj. Įmanoma yra nebūtinai vaistais. Galima ir vaistais, aišku, bet galima ir ne vaistais. Ir dažnai labai tos priklausomybės atsiranda kaip paseka, pavyzdžiui, liūdnos nuotaikos arba nerimo. Kai žmogus yra depresiškas arba... Vienišas, nuobodu. Nebūtinai, nebūtinai. Labai yra daug žmonių, kurie turi šeimas ir pradeda gerti, todėl kad nerimo jaučia. Jau šia didelį nerimą, alkoholis tikrai nuima nerimą, nes jis įveikia kaip benzodiazepinai. Ir žmogus pradeda gert, nusijama tą nerimą, kiekvieną dieną geria, paskui kažkaip galvoja, blemba, čia gal darbą reikia susirasti ir nebeišina nustoti gerti. Ir viskas. Ir tada reikia pagalbos. Ir vėl psichiatrai čia. Nu, bet tai ką, o jeigu ateina kažkas su priklausomybėm, nu, pavyzdžiui, alkoholio, tai irgi to pačiu principu, iš pradžių vaistai, po to visa kita? Priklausomai kokio stadijai žmogus ateina, jeigu jis yra nevartojęs alkoholio, pavyzdžiui, kelias savaitės, arba jau jis nevartojantis ir alkoholio, bet jis jaučia didelį potraukį, tai tikrai galima suskirti medikamentus, kurie mažina potraukį, bet tas žmogus turėti pas psichologus, pas socialinius darbuotojus, jis turėti į psichoterapiją. Jis būtinai turi tai daryti, todėl kad kitaip ta problema neišsispręs. O vaistai toks kažkoks, man tai, žinai, kažkaip skamba nelabai. Nežinau, kodėl. Kodėl? Galbūt, kad pats nevartoju visų pirmo vaistų niekad jokių, net ten nuskausminamų ir panašiai. Galbūt nelabai pasitikiu visą farmacijos industriją. Galbūt manau, kad tokias problemas kaip depresija ir nerimą reikia spręsti, labiau prioritizuoti, keisti įpročius. Galbūt nežiūrėti šitus dalykas kaip į lygas, o tiesiog kaip į įpročius. Dabar sakai, kad tai perkeliai į būtent priklausomybių centrą, ne? Tai kokio tipo žmonės tenai ateina ir kokio tipo priklausomybės jie bando gydyti? Priklausomybės tai visokies. Tai yra ir opioidų priklausomybės, vėlgi viskas yra diagnostiškai, pagal diagnozes. Ir vaistų priklausomybės apie benzodiazepinus, apie kurią aš nekėjom, tai šitas priklausomybės gydosi. Ir opioidai kas būtent yra? Heroinas, fentanilis,
tiek būtų, tikriausiai. Mhm. Čia jau skaitos greičiausiai sunki būklė. Ne. Priklausomybė. Kaip pasakyt, sunkesnė priklausomybė yra opioidų, todėl kad žmonės linkia greičiau pavartoti tos narkotinės medžiagos, dėl to, kad abstinencija yra labai nemaloni. Abstinencija reiškia, kai tu nutrauki? Taip, kai nutrauki medžiagos vartojimą. Tai ta abstinencija yra nemaloni labai. Mhm. Dėl tos priežasties žmonės yra linkę greičiau pavartoti medikamentą, ne medikamentą, narkotiką. Bet ta abstinencija nėra pavojinga gyvybei. Kitaip negu alkoholio. Alkoholio abstinencija yra labai ir nemaloni, ir labai labai pavojinga gyvybei. Mhm. Jo. Žmogui gali širdis sustot. Prasideda, pavyzdžiui, tos baltosios karštinės balti arkliai liaudį vadinami, tai žmonės deliruoja, nesupranta, kur yra, bėga nuo velnių, bėga nuo dar kažko, atrodo, kad jos visi ten kesinas ir dar kažkaip gali pro langą iššokti nusiždyti ir panašiai. Tai va tokius žmonės maždaug ir gydom daugiausiai. Tai čia ta prasme iš savo mažos, labai labai mažos patirties, ką aš mačiau. O tai ką manai apie, pavyzdžiui, žalės legalizavimą? Ar, sakykime, jeigu tu ten... Daug kas naudoja, ta prasme, žalės rūkymą po darbų, po sportų ir panašiai, kad nuraminti save ir susitvarkyti su vat, šitom visom problemikėm. Ką jūs galvojat apie tai? Aš nesu galbūt už legalizavimą, nes aš nežinau, kas būtų tada. Nes, nu taip, aš esu už dekriminalizavimą, jos tai tikrai. Todėl, kad man atrodo nesąmonė, kad 18 metų bičas parūkęs gali... gaut bausmę, sėsti kalėjimą už tai ir tada išeit, du tarkim, 20 metų ir būt 2 metus praleidęs neligoninį kalėjimą, kur čia yra nu, tie metai, kur žmogaus asmenybė formuojasi ir jisai yra kalėjime už tai, kad jisai parūkė žalės. Tai va, man šitas yra nesuvokiama, aš to nesuprantu ir man atrodo, kad reikėtų bent dekriminalizuoti tikrai. Dėl legalizavimo nežinau, kodėl? Todėl, kad... Arba aplamai kaip naudojama, ale, nu, žiūrėti žolę kaip į mediciną, o ne kaip į narkotiką. Man reikėtų iš tiesų paskaityti, bet aš noriu pasigilinti tai, bet nebuvo, neradau laiko dar šitam, bet aš norėčiau apie CBD paskaityti daugiau truputėlį. Nes čia yra visai įdomus dalykas, daugiai dabar žmonių... Nesiūlot kažkokių produktų? Ne, ne. Savo praktikoje nesusiūlus, nežinau, kiek žmonės nelabai gydytojai siūlo šitą dalyką, bet... Aš esu girdėjus, kad CBD ir nerimą mažina žmonėm ir padeda užmigti ir panašiai, tai tie kanabinoidų to dalis žalės. Su THC yra aš truputį kitaip. Ta visa, ta iš vis žalės rūkimas, iš vis žalės vartojimas, tai yra labai dažnai pasibaigiantis psichoziniam būkliam kai kuriem žmonėm, kas pirmą kartą, pavyzdžiui, pavartojo tos žalės. Tai... Aš nežinau, ar legalizuot būtų žiauriai gerai, nes psichiatrijos klinikos gal labai pradėtų turėti ką veikti, daugiau negu ir taip turi. O ką manai apie visus psychedelics ir panašiai? Tai čia tokie, sakykime, jeigu, nu, žolė gal neimam, bet, sakykime, ten gal esi girdėjus apie ayahuasca, visokios tokios procedūros, kurios... Lyg ir padeda ir žmonėm ir su nepriklausomybėm, ir su depresijom, su priklausomybė, ir su nerimu, ir priklausomybėm jo. Aš esu apie tai girdėjus daug ir aš esu žiūrėjus labai daug dokumentikų apie tai. Todėl, kad man yra labai įdomu, ar įmanoma šitą dalyką panaudoti geriem tikslam. Tokiem tikslam, kaip, tarkim, mačiau vieną dokumentiką, kur terapiniais tikslais naudojama buvo jinai. Te psilocibinas, man atrodo, kad grybai buvo naudojami ir... duodama yra kažkokia tais dozė, tiksliai nežinau kokia, mačiau, kad ir su MDMA buvo šitas daryta, duodama kažkokia dozė ir yra saugioje aplinkoje, žmogus stebimas dviejų kitų žmonių, vėlgi nepažįstamų žmonių, bet jis yra stebimas ir tos psichoterapijos metu kažkas ten vyksta, tas žmogus kažką supranta ir panašiai ir panašiai. Ir tai yra taikoma kaip gydymo metodas. Aš nežinau, nes aš per mažai paskaičiau apie tai, nes tai ne visai eina į mano programą mokymuose, o mokytis yra ką. Tai nėra to daug laisvalaikio dar daugiau mokytis. Tai, bet labai labai norėčiau pasigilinti šitus gydymo būdus, dėl to, kad tai yra įdomu. Pabandyti? Nežinau, gal nereikia. Nes jaučiu dabar taip, kad man reikėtų kažkaip gydytis. Mhm. Šiaip manau, kad visokių priklausomybių yra, bet didžiausia dalis yra alkoholio. Nes yra abstinencijų skyrius, kur yra gydomas tik abstinencijos, kai žmonės eina namo. Yra 14 dienų programa motivacinė, kur yra 2 savaitės motivacinė programa, kur žmonės praeina terapijas.
panašu į Minnesota, bet ne visai. Ir tada yra Minnesota 12 žingsnių programa, kur žmonės 28 dienas būna. Tai yra psichosocialinė. Skamba labai trumpai, kad nutraukti įprūtę. Bet pradžia. Nu taip. Čia esmė yra pradžia. Paskui žmogus turi toliau dirbti pats. Tai reiškia anoniminės grupės, tai reiškia psichologo, socialinio darbuotojo konsultacijos, galbūt psichoterapija, jeigu reikia arba nori. Ar veikia šitie steps mesti alkoholį? Iš to, ką aš matau, tai taip. Ne visiems, žinoma, ne visiems. Ne visi yra motivuoti pakankamai. Yra žmonių, kurie ateina, pabaigia Minnesota, išeina ir pradeda gerti iš karto. Nu va. Minnesota yra 12 žingsnių, tai yra ta programa, ir kurią anoniminiai alkoholikai toliau, ne, tos grupės toliau galima tais žingsniais ten vadovautis ir eiti. Bet yra žmonių, kurie tiesiog iš karto po Minnesotos eina į parduotuvę. Ir gerą. Ir viskas. Mm-hmm. Bet tai nėra didelė dalis problemų yra nuo paties žmogaus priklausoma. Kiek žmogus tas turi motivacijos nustoti gerti, kiek arba nustoti, nežinau, vartoti narkotikus, vartoti vaistus ar dar kažką. Tai o jūs prisiemat atsakomybę būtent vat, už šitą, sakykim, pacientą, kurį paleidžiat po to namo? Ne, nes gydymas baigtas. Mes padarėm stacionare viską, ką mes galėjom padaryti. Suteikėm visą pagalbą, suteikėm visą informaciją, kurią įmanoma suteikti, papasakojom, padėjom surasti anoniminės grupės, kurių reikia, jeigu žmogui reikia, jeigu žmogus sako, kad neįs, tai tabunėte gal neįna, bet buvo suteikta visa pagalba, kuri yra įmanoma, ir žmogus gydymo epizodas baigėsi. Viskas. Tai jeigu jis išeis ir prisigers, tai čia yra kaip ir jo reikalas. Lygiai taip pat, kaip pabėgti iš skyriaus yra žmogaus reikalas. Arba, pavyzdžiui, vidury gydymo pasakyti, kad aš nenoriu gydytis. Tai visiškai yra žmogaus reikalas. Ir mes negalim priversti jo. Priverstinai žmonės gydomi yra, kai jie nesupranta savo būklės rimtumo. Kai jie negali atsakyti už savo veiksmus ir nesupranta būklės rimtumo. Mes turim kelias indikacijas, 5 indikacijas, kurių pagrindų mes galim priverstinai guldyti žmogų į stacionarą. Tai reiškia savižudybės rizika, ūmi psichozė, 3 yra, man atrodo, didžioji depresija, 4, jeigu gerai atsimenu, yra traumuojantis įvykis ir 5 yra psichomotorinis jaudinimas. Tai vadinasi, tai yra 5 būklės, dėl kurių mes būtinai guldysim žmogų į stacionarą ir kitaip nebus. Tai yra, žinoma, skirtingo lygio tie skyriai, tai tarkim yra atviras visiškai skyrius, kur yra žmonės pakankamai geros būklės, kurie gali išeiti, kurie gali atsakyti už savo veiksmus ir nebūtinai nusižudys. Ta prasme, nėra rizikos, kad žmogus gali nusižudyti arba pasidaryti kažką savo kitiem, tai tokio atveju būna atviruose skyriuose. Jeigu žmogus gali, vis tik yra numatoma rizika, kad žmogus gali pabandyti kažką padaryti, tada tokio atveju yra uždaram skyriui. Mhm. Iš tavo patirties ir viską, ką skaičius ir panašiai mokėsi, tai kodėl galvoji, žmonės nori nusižudyti? Nes nebemato kitos išeities. Dažnai nemato kitos išeities, arba yra girti ir susipyko su kažkuo ir nori pakerštauti, arba demonstratyviai ir žudosi, nežinau, susigalvoja kokį nors būdą. Dėmesio, kad pritraukti. Pavyzdžiui, dėmesio, kad pritraukti. Arba pagrasina, kad nusižudys ir tada yra kviečiama greitoji ir jau vien tik už grasinimą gali pagulyti ligoninę. Arba tai yra psichotinė būsena. Tai kai žmogus, pavyzdžiui, girdi balsą, kuris jam liepia nusižudyti. Tai yra vadinamos tokios halucinacijos, kurių, jeigu psichiatras išgirsta, kad žmogui kažką liepia galvoj padaryti, jis įguldo į tą žmogų į stacionarą labai labai greitai. Todėl, kad tiem žmonėm yra neįmanoma atsispirti tiem balsam, tiesiog. Mm. Tai yra neįmanoma. Tai ar gali papasakoti, kaip maždaug atrodo paciento diena tenai? Pavyzdžiui, uždaram skyriui, jeigu paciento būklė yra itin umi, jis yra neišleidžiamas į lauką, iš vis, dažniausiai. Turi bent langą ar kažką? Taip, langų daug yra. Visur langai yra. Visi mato pro langą, tai tikrai. Nėra grotų, nėra minkštų sienų ir nėra tramdomų marškinių. Šių dalykų nėra, jie neegzistuoja. Kaip jie rengės? Pažama dažniausiai. Dažniausiai pažama, priklausomai kuriam skyriui. Vėlgi, atviram skyriui žmogus gali būti su savo treningu. Bet dažniausiai tie žmonės, kurie paguldomi į ūmų skyrių, nei jam yra įdomu, ar jis turi pižamą ar treningą, nei ką. Ar jie bendrauja tarpusą? Nebūtinai. Nebūtinai priklausomai nuo žmogaus, kaip jisai jaučiasi tikriausiai. Kai kurie būna, kad bendrauja, bet neadekvačiai.
Nu, ta prasme, nusišneka ir kitas tada žmogus sako, mane šitas žmogus vargina, nes nusišneka ir panašiai. Bet tai priklauso, sakau, nuo psichinės būklės. Kaip žmogus jaučiasi, taip jisai, taip ir vyksta viskas. Tai uždaram skyriui, jeigu žmogus yra prastos būklės, jo dienos taip ir eina, jisai būna palatoje dažniausiai. Ir laukiama yra, kol suvyks vaistai, tokio lygio, kad jį būtų galima leisti į užimtumo terapiją, sergoterapiją, kažkokį konsultavimą psichologinį paskirti, psichologinius tyrimus paskirti, kad galima būtų išsiaiškinti, kas atsitiko. Ir kažkurio metu, kai ta būklė pasidaro paumė, galima žmogui išeiti lauką. Tai iš uždaro skyriaus žmonės dažniausiai vedami yra į lauką, dažnai visai vedami į lauką, kai kurie parūkyt, kai kurie šiaip pasivaikščiot. O tai kas, pavyzdžiui, Rokiškio psichiatrijos ligoninė, ten kiek girdėjau, kad yra daug sunkiai, nu, žudikai ir panašiai, kur guli jau patys, sakykime, žiauriausia ir agresyviausia? Aš manyčiau, gal Rokiškio ligoninė ir guli agresyviausi žmonės. Tenais yra priverstinio gydymo ligoninė, kur žmonės priverstiniu būdu yra gydomi. Tai reiškia, kad tai yra vietoj kalėjimo. Vietoj kalėjimo žmogus gauna kažkokią tais bausmę būti gydomas ligoninė. Tai nėra visiškai bausmė, tai iš tiesų yra dėl to, kad yra indikacijos. Nu, nieks nesugalvoja, taip iš piršto nelaužia šitokių dalykų ir nedaro. Bet tai yra teismo nuosprendžio sudarytas planas, kad žmogus bus gydomas, tarkim, 2 metus. Taip ir ten žudikai gali būti tarp žudikų irgi ligoninės, ale kaip stacionari ligoninė kažkas panašaus? Ne visai, aš nesu iš tiesų buvus Rokiškio ligoninėje, pačioje kaip vidu jos nesu buvus, bet kiek žinau ir kiek man teko girdėti, tai yra labai didelio saugumo, sugriežinto saugumo ligoninė, kurioje yra daug labai apsaugos ir labai daug, tenais yra tikrai grotų, ten daug yra grotų. Kur... Tai o gal tenai kitokiais metodais gydo irgi? Ne, gydymas yra visur tas pats. Todėl, kad nu, nėra kitų metodų gydymo. Elektra? Tai elektra nėra bausmė. Elektra yra, elektroimpulsų terapija yra naudojama tokiu atveju, jeigu žmogui nepadeda vaistai, jokie absoliučiai. Jeigu tai yra sunkios, labai sunkios būklės, kurių nepadeda vaistai. Ir tai nėra ta elektra, kur rodo per... skrydį virš gegutės lizdo, kur ten įdeda gumą ir... Įkėdina. Nu, nėra šito. Yra labai humaniškai naudojama anestezija. Žmogui yra pritaikoma elektroimpulsų terapija, bet jisai nesipurto tenais. Nėra šitų dalykų. Ir po to, po kažkiek laiko atsigauna, kartais būna amnezija, kad žmogus neatsimena kažko biški. Taip sme, to tarpo kažkurio. Ir dažnai, labai dažnai... Padeda jinai. Labai dažnai padeda. Tikrai. Ir sunkias depresijas gydo su šitu ir paranoidinė šizofrenija, kur nesikontroliuoja vaistis. Ar turi dažnai sutrikimų su maistu, ar sunku jos, ta prasme, maitinti tenai? Ar jie patys nori valgo ir ką valgo? Valgo tai ligoninės maistą, bet kai kurie turi savo maistą. Bet priklausomai vėlgi nuo būklės. Būna, pavyzdžiui, tokių būklių, kai žmogus galvoja, kad visas maistas yra užnuodytas. Oho. Ir tais nevalgo. Visiškai. Vanduo užnuodytas. Viskas yra užnuodyta. Bet čia, vat, aš ir sakau, čia geri yra prisigalvojimas, į kurį žmogus pats tiki. Aš suprantu, kad čia mum atrodo iš šono prisigalvojimas, kad jam tai realybė, ne, jam jai. Jo. Bet galų gale tai ir yra prisigalvojimas. Ne. Ne. Tai yra... Daug veiksnių, kai sukrenta į vieną, tai čia... Ne visai. Dar vienas dalykas yra, kad tai yra fiziologinis pagrindas tam yra. Tai yra neurotransmiterių smegenyse apytakos sutrikimas, kurio metu išsivysto tam tikra psichozinė simptomatika. Tai to dopamino ir serotonino sutrikimas apykaitos. Mhm. Ir tada atsitinka taip, kad žmogui prasideda psichozinė simptomatika. Tai yra kledesiai, kad pavyzdžiui, ten, nežinau, maistas užnuodytas kažkokio blogo kvapo, jau skonio ir panašiai. Būna, pavyzdžiui, kad dėl naviko, dėl to vėžio naviko auglio kažkokio atsirandančio smegenyse, pradeda žmogus jausti bjaurius kvapus, pavyzdžiui, pūvančios mėsos kvapą. Visur, absoliučiai. Ir jam tada pradeda atrodyti, kad viskas yra užnuodyta. Panašiai. Ar jis turi ambicijų, ta prasme, dirbti darbus, kurti verslus? Žinoma, nes tie jie tai yra nuo A iki Z, tai gali būti bet nuo kas? Valytojo iki prezidento. Ja. Nežinau, iš tiesų gal prezidentas gal ir nesigydo niekur, bet turiu omeny, gal ir galėtų. Bet ar neturiu omeny, kad tai gali būti nuo A iki Z, bet ja. Kas? Aš ja. Nesu apsaugota nuo to
tu, kad ir kaip sakai, kad niekada ne, bet irgi nesi apsaugotas. Jo, tai yra, aišku, buvo milijonas progų, kai aš taip galėjau eiti pas psichiatrą, psichologą pašnekėti, bet aš tiesiog gavau visada, bent jau aš iš savęs, gavau, kad niekas geriau nežino manęs, nei aš pats. Jo, čia yra tie pacientai, kurios sunkiausia gydyti. Jo, tai aš įsivaizduoju, kad manęs. Todėl, kad žmonės galvoja, kad aš geriausiai žinau. Nu, aš tikrai geriausiai žinau. Ir aš suprantu, tą dalį, kur save pažįsti, tai tikrai geriausiai. Bet reikia kartais iš šono, kad kažkas pažiūrėtų. Aišku, reikia. Ir aš nekalbu apie psichiatrą, nes psichiatras tai jis nepažiūrės, jisai pažiūri iš šono ir skiria vaistus dažniausiai. Aš kalbu apie, nu, jeigu yra tikrai bėda, tai eit pas psichologą, pas psichoterapeutą, jeigu leidžia kišenę. Ta prasme, taip, vieniem padeda paskaityti kažkoją knygą. Padeda paskaityti knygą, paklausyti kažkokios paskaitos. Paklausyti kažkokio psichologo, paklausyti kažkokio podcasto, paklausyti dar kažko. Yra žmonių, kuriem tai padeda, bet yra žmonių, kuriem nepadeda. Ir tikrai yra labai, labai geras jausmas, kai tu supranti, kad tau nebūtina visko padaryti pačiam. Nebūtina visko absoliučiai padaryti pačiam, kad tu nesi vienas, kad tu esi bendruomeniai kažkokioj, kad yra tų specialistų, kurie tau gali padėti, kad tu esi kažkokioj bendruomeniai, kaip pavyzdžiui, anoniminių alkoholikų bendruomenė, kur tu gali paprašyti pagalbos iš aplinkinių esančių tenais. Iš esmės, man atrodo, kad žmogui, kuriam yra blogai, nebūtina jaustis, kad vat jisai gali vienas. Jam nebūtina šitaip jaustis, kad ta problema pasidalinus, jinai vis tiek taps mažesnė. Bent biški bus geriau. Tai nebūtinai, aišku, turi dalintis su specialistu, nebūtinai iš karto į psichikos sveikatos centrą. Bet kaip ir savo patirties žinau, tai net ir žmonės, kurie negauna vaistų, nu tarkim dienos stacionare, kurie negauna vaistų, jam labai padeda tai, kad jie yra dienos stacionare, kurie gauna kažkokią tai psichologinę konsultaciją, psichoterapinę konsultaciją, ateina pas psichiatrą gal pasikalbėti, nes per prievartą niekas negrūda vaistų. Yra dar ta visa dalis, kur gali tiesiog pasikalbėti su žmogumi ir to užtenka. Jo, nu, aš biš kitaip matau, bet vis tiek man atrodo, kad jeigu tu turi, nu, sakau, kad kažkaip turi galbūt su savimi. Nu, bet vėlgi, aš žiūriu iš savo perspektyvos, ne? Bet čia yra darbas su savim, iš dalies. Sakykime, aš turiu problemą, sakykime, su alkoholiu ir aš jaučiu, kad aš alkoholikas ir aš teinu pas psichiatrą ar psichologą, kuris nėra turėjęs alkoholio problemų ir nėra pats, sakykime, išgyvenęs. Jo, jis daug ką matė, daug pacientų matė su panašiom problemu, bet pats nėra išgyvenęs. Ar pasitikėjo tokį žmogų? Taip. Todėl, kad aš nemanau, kad žmogus turi savo kailių patirti viską, kad jisai suprastų, kaip gali būti šudinai. Man netrodo, kad aš turiu būtinai būti alkoholikė, kad aš suprasčiau kitą alkoholiką. Bet daug geriau, jeigu tu buvai alkoholikė ir išgyvenai ir dabar dar tu gydyta, ar čia nežinau, nebūtinai. Man atrodo, kad nebūtinai. Man atrodo, kad tos anoniminės grupės, kur yra daug alkoholikų kitų, kurie išgyveno tą patį galbūt arba panašius dalykus, ten labai yra gerai, kad tos vienybės, bendrystės, tos, kad problemos praktiškai visų yra vienodos, tas yra labai gerai. Labai fainai yra turėti tą palaikymą, bet turi būti žmogus, kuris šalia konsultuoja nešališkai, neturėdamas tos problemos. Gal ir turėdamas tą problemą gali būti, bet kur pats tas alkoholikas, tas pacientas, jisai nežino, kad psichologas, psichiatras ar socialinis darbuotojas turi kažkokių problemų. Labai palengvina žmogaus sveikimą tai, kad kitą žmogų, apie tą konsultuojantį žmogų, tu nežinai praktiškai nieko. Todėl, kad kam žinot, tu atėjai pas specialistą, kuris tau turi padėti. Tik to ir atėjai. Tau nereikia, kad tas specialistas būtų žmogus. Turėjo, kad jis būtų specialistas. Ką reikia daryti, jeigu kažkas dabar klauso ir galvoja, okei, noriu aš pasišnekėti su psichologu, psichiatru ar su tajam, kaip jie gali iš vis susirasti ir ką jam ieškot Google? Kas tas, ką jam iš vis, kokio specialisto jam reikia? Jeigu žmogus blogai jaučiasi, aš patarčiau eiti pas psichiatrą. Susirasti savo psichiatrą. Tai gali būti privati klinika, bet už psichiatro konsultaciją privačioje klinikoje reikės mokėti pinigus. Šiaip psichiatrai yra ambulatorijose visose. Tai reiškia, kad gaila Vilniaus nepažįstų pavardinčių tas ambulatorijos, bet iš esmės tai yra poliklinika, kurioje žmogus yra prisirašęs. Kursai turi šeimos gydytoją, ten yra psichikos sveikatos centras. Visada taip yra. Tai jeigu, pavyzdžiui, kažkokia šeimos klinika esam prisirašę, nueinam į tos šeimos klinikos puslapį, pasižiūrim, kas yra psichikos sveikatos centras. Tam šeimos klinikos puslapį turėtų būti tas psichikos sveikatos centras.
Jeigu tas nedomina ir netenkina, pasižiūrim į specialistus, veidas negražus, nepatinka, einam pas kažką kitą, ieškom bet kur kitur. Pirminio lygio psichiatro paslauga yra nemokama. Jis turėtų būti suteikiama nemokamai. Kaip ir psichologo. Pas psichologą ir pas psichiatrą siuntimų nereikia. Vadinasi, kad pas juos galima registruotis, kaip va, sugalvoji ir eini. Viskas. Tai iš esmės taip paprasta yra. Psichikos sveikatos centras prie manęs. Google searchas toksai. Ir viskas. Jeigu norisi pas psichoterapeutą, tai vėlgi Google vėlgi galima taip pat lygiai pasieškoti psichoterapijų. Psichoterapeutų ir jų išmeta begalės. O jeigu žmogus jaučia, kad turi priklausomybę, tai jam ten to pačiu specialistu ieškoti, ką tik minėjai? Taip. Psichiatro labiausiai tikriausiai dėl priklausomybės, todėl kad psichiatras gali sudaryti tolimesnį gydymo planą. Tai o kaip manai dabar 21 amžiui, kodėl pas mumis, kai tiek yra, žinai, daug visokių galimybių dirbti, daryti, ką nori, keliauti, kur nori būti, su kom nori, kodėl vis dar yra psichologinės problemos pas žmonės, arba, nu, kaip neurozės. Aš nemanau, kad jos kada nors išnyks. Aš nemanau, kad taip atsitiks. Tuo, kad mes visi labai labai skirtingi esam. Žiauri ir skirtingai užauginti ir užaugę skirtingai ir labai skirtingi dalykai mus kažkaip veikia. Nu, pavyzdžiui, situacija, kuri man sukeltų nerimą, nebūtinai tau sukeltų nerimą. Ja. Taip tiesiog yra. Nu, taip. Ir atvirkščiai. Aš nemanau, kad atviros sienos didžiulę laisvę gali suteikti žmogui galimybę neturėti nerimo arba nesirgt. Nes tai yra lygos. Tai yra tikros lygos, kur žmonės tikrai stipriai serga. O tai ką manai, ta prasme, dabar situacija, nu, pašnekam biškį apie politiką ir apie karą, ar manai, kad žmonės, ta prasme, žinant, nu, vis tiek kažkiek supranti sąmonę, pasąmonę žmonių ir lietuvius, panašiai, kaip manai, ar mes susivienitume dabar karo metu? Kariaut? Jo, kaip per sausio 13 ir panašiai, gintis kariaut, ar būtų su, ar manai žmonės daugiau išvažiuotų į užsienį? Man atrodo, išvažiuotų. Išvažiuotų. Man atrodo, kad išvažiuotų. Būtent dėl to, kad mes atitrūkę esam nuo to, kad turim savo šalį. Nes yra tos labai daug laisvės. Mes galim išvažiuoti, paimti, susitėti daiktus ir išvaryti. Manau, kad išvažiuotų. Mano pirma mintis buvo likčiau, nesvarbu, važiuočiau į ligoninę ir dirbčiau. Nes o ką daryti? Aš neįsivaizduoju, kad gali išvažiuoti kažkur į užsienį ir tada sėdėti kažkur ramiai savo ant sofos ir galvoti, man tai taip gerai, aš valsiuosi. Kol čia karas vyksta. Jo, ne, aš man atrodo, kad negalėčiau. Ir man atrodo, kad čia buvo vis tik ta visuomenės mūsų visos trauma, kurią mes gavom ir iš tėvų. Visi jauni žmonės irgi, gali sakyti, kad nesi to savo kailių patyręs, bet daug ką žinai. Daug ką matėjai nuotraukas, matėjai istorijos vadovėlius, matėjai mamos senelio veidą pasakojant kažkokius įvykius ir panašiai. Tai man atrodo, kad tai yra, nežinau. Ar patriotizmas, ar tiesiog kažkoksai pasiaukojimas kvailas iš mano pusės, nežinau. Bet esu tikrai girdėjus žmonių, kurie sako, kad din visiškai Ispanija ties taikymu. Tai jau yra mano pažįstami, tą patį sako. Koks skirtumas? Bet mes pasiliksim čia, šiaip visai fainiai pašnekėjom apie nerimą, apie depresiją ir šiaip apie emocinės būklės ir situacijas. Tai galbūt tie žmonės, kurie žiūri iki galo, tokių yra. Gal norėtum jiem kažkokią dar žinutę išsiųsti? Tai galbūt vienintelė žinutė yra nebijot kreiptis, jeigu yra blogai. Nes žmonių, kuriem yra blogai, yra daug ir jie tikrai gali gauti tą pagalbą, kurios reikia. O jeigu išeinama kaip šitam žmogui patiem, tai labai gerai tada sveikinu, bet iš esmės nebijot šitą sukreiptis ir neklausyti tos stigmos, kad... Neklausyt manęs. Nebūtinai. Nebūtinai, bet neklausyt stigmos, kad negalima vairuoti, negalima ten nieko daryti, tada esi visiškai durnas ir psichiatras durnų padarys ir panašiai. Iš pradžių supras, kad yra problema, tada ieškoti būdų išspręsti. Ačiū tau labai, Kotryna, kad atvarėjai iš Kauno. Tikrai malonu. Ačiū tau. Aha.